apie 15% yra fiziškai aktyvūs, pastoviai ne mažiau kaip 1 valandą per dieną. Tai labai norėjom ten ir vienas, ir kitas treniruotės, sako, bet jūsų vaikas toks judrus, sako, gal jūs galite kitą sporto būrelį pasirinkti arba kitoj veikloje kažkur dalyvauti, nes mes čia jo nesuvaldom. Yra labai svarbu, kad vaikas patirtų sėkmę. Treneris turi būti draugas, ar Taip. ne? Turėtų būti tas. Tai... Bet tas draugas, jis turi būti, kaip aš sakau, vyresnis draugas. Fizinis aktyvumas yra būtinas kaip oras, nes padeda sukaupti dėmesį, padeda išlaikyti dėmesingumą. Labai džiaugiamės, kad ten į kai kuriuos sporto klubus, ar ne, tai galim ir naktį nueiti ir sportuoti ir panašiai. Viskas tvarkoja, bet, na, tai kada tam organizmui ilsėtis? Taip, tai sveiki visi. Šiandien su mumis Lietuvos sporto universiteto lektorė, dėstytoja, šiaip fechtavimo srities specialistė, tai Aida Vengalė. Tai sveiki. Labai ačiū iš tikrųjų, kad atvykot pas mus į šitą laisvą pokalbį, aplamai apie vaikus, apie jų fizinį aktyvumą, apie jų raumenų struktūrą, apie jų sveikatą ir taip toliau. Tai labai malonu, nes man būtent ir reikėjo tokio pašnekovo. Tai yra žmogus, kuris... Jūs suprantat, kaip reikia dirbti su vaikais, kas yra vaikai, tai vat, labai tikslingai. Tai iš tikrųjų būtų pirmas klausimas, kaip keitėsi vaikų fizinio aktyvumo lygis per pastarosius dešimtmečius? Jeigu bendrai kalbėti, ką mes matom aplinkoje, tai tarsi gerėja, nes tikrai ir sporto būreliuose vairuose tų vaikų labai daug ir su tėveliais daug sportuoja. Tačiau jeigu remtis mokslininkų tyrimais, ką ir mano kolegos irgi jau ne vieną dekadą darė, tai vis tik tai yra nepalankus tas fizinis aktyvumas, vis tiek jisai yra mažėjantis. Jeigu šiaip kalbant, tai apie 15% vaikų, imam tą amžiaus grupę iki 18 metų, maždaug tik apie 15% yra fiziškai aktyvūs, pastoviai ne mažiau kaip 1 valandą per dieną. Tai tikrai yra maži skaičiai. Mažas procentas. O tarkim, ar pastebit kažkokių iššūkių, sakykime, su dėmesio sutrikimais ar hiperaktyvumu vaikų tarpe? Ar jis tampa vis dažnesnis aplamai šių dienų tos aktualios o tokios? Yra kelios versijos. Viena vertus sakoma, kad taip tikrai tų vaikų daugėja, tam įtakos turi ir tas pats internetas, ir mityba mūsų, ir apskritai tas visas gyvenimo stilius. Kita vertus, mokslininkai sako, kad tas skaičius, kaip ir tas procentas yra plius minus stabilus, maždaug apie 3-5% žmonijos populiacijoje yra vaikai, kurie turi ADHD, aktyvumo ir dėmesio sutrikimą. Tai iš tikrųjų nemaži skaičiai. Taip, tikrai taip. O tarkim, kas būtent įtakoja šitą skaičių didėjimą ir... Galbūt ne tai, kad didėjimą, tiesiog aplinka gali turėti įtakos, nes mūsų tas gyvenimo tempas yra labai greitas, tėvai yra labai greiti, pasiūlymų iš aplinkos ateina labai daug, norisi labai daug ką išbandyti, suspėti, sudalyvauti, keliauti, būti ir ta rutina kasdienybės, jinai yra žymiai greitesnė. Kitas dalykas, kad, kaip ir sakiau, nėra tų tokių pagristų tyrimų, kad tų vaikų daugėja turinčių šių sutrikimų. Tiesiog galbūt pati aplinka ir vaikai iš esmės patys galbūt yra judresni ir dėl to mes labai dažnai linkę klijuoti tą etiketę. Jeigu vaikas yra judresnis, viskas sako, hiperaktyvus. Tačiau niekas tyrimų neatliko, diagnozės nenustatė. Mes tiesiog, mums patogu šitaip kartais pasakyti ir tokiu būdu galbūt tą vaiką kažkiek nurašyti ir jau sakyti, kad jūs galbūt jau čia jo geriau kažkur tai neveskit, nes nekartą esu girdėjus ir iš tėvelių, kada sako, labai norėjom ten ir vienas, ir kitas treniruotės, sako, bet jūsų vaikas toks judrus, sako, gal jūs galite kitą sporto būrelį pasirinkti arba kitoj veikloje kažkur dalyvauti, nes mes čia jo nesuvaldom. Tai dar patikslinsiu, šiandien aplamai kalbėsim labiau apie ADHD, tai yra apie dėmesio sutrikimus ir būtent mūsų lektorė Aida šiek tiek papasakos apie tai daugiau, apie išmaniųjų technologijų aplamai įtaką, apie vaikų dėmesio sutrikimą, apie jų sumažėjusią aplamai aktyvumą. Tai tarkim, mes susiduriam su
mažiau aktyviais vaikais ir kurie turi ADHD, tą dėmesio sutrikimą, ar ne, tai gal labiau yra kaip jau diagnozuotas, ar ne, dalykas šitas. Taip. Ar ne, tai mes turim gal, sakykime, hiperaktyvių vaikų, kurie aplamai yra aktyvus. Kaip, tarkim, fizinis aktyvumas gali padėti šiem vaikam? Vis daugiau mokslinių tyrimų visam pasaulyje, mokslininkai, kurie gilinasi į šitą tematiką, atsakymas vienas. Fizinis aktyvumas šitiem vaikam privalomas. Taip, vaistų jisai nepakeis, šalia to galbūt tikrai reikalingi, ten kiekvienas atvejis yra individualus, bet būtent fizinė veikla, pastovus aktyvumas, kasdienis, rutininis, šitiem vaikam gali labai padėti. Tai visų pirma, mažina nerimą, jeigu teisingai ta veikla sudėliota ir panašiai. Vėlgi šitas vaikas viena vertus išsikrauna, aišku, reikia ten kitus dalykus žiūrėti, kad jis jokių būdų ten nepervargtų, bet jisai išleidžia savo emocijas, jisai mokosi save valdyti, jisai mokosi sukaupti dėmesį, jisai gali, vėlgi tas pykčio kontrolė geresnė randasi. Vienu žodžiu, fizinis aktyvumas, treniruotės, bet kuri sporto šaka šitam vaikui gali padėti save ugdyti. Ir dar kas vienas labai svarbus dalykas šitiem vaikam, kas būdinga, jų yra gan žema savivertė. Nes jie labai daug iš aplinkos gauna tų neigiamų vadinamų paskatinimų. Nustok, netrukdyk, pabūk ramiai, nejudėk, patylėk. Visą laiką tas toksai spaudimas, kad Tai čia šitoj veikloje jie gali daug atsiskleisti. Tai tas yra labai svarbu. Fizinė veikla jiems yra būtina kaip oras. Žodžiu, gebėjimas užsimti fizinę veiklą ramina, gerina aplamai jų psichologinę būseną, ar ne? Tai viskas. Taip. Tarkim, kokius pokyčius pastebit vaikų elgesyje, tarkim, mes turim reguliarią fizinę sporto veiklą, kaip kito tas jų elgesys aplamai, tarkim, 20 metų atgal, 30 metų atgal ir dabar? Na, 20-30 metų atgal nebuvo tiek tyrimų, kad būtų fokusuojamasi konkrečiai, bet kas pastebima dabar, tai tie vaikai, kurie lanko reguliarias treniruotės, užtenka pusės metų ar net ir 3 mėnesių, kada jau yra stebimas pokytis. Tai visų pirma, jie yra ramesni. Netgi tam nerimo padeda jam valdyti, nes šitiem vaikam irgi būdingas ir yra labai dažnai ir nerimo problemos, kartais kurios perauga į sutrikimą. Toliau geba valdyti savo tą impulsyvų elgesį, mokosi kitaip išreikšti savo nepasitenkinimą. Nuotaika geresnė, daugiau juokiasi, tos emocijos smagesnės, tiesiog tas vaikas tarsi atgyja tą gerąją prasme. O tarkim, dabar turim labai aktyvų vaiką, sakykime, hiperaktyvų, jisai, tarkim, diagnozuota hiperaktyvumas. Turim begalę daug sporto šakų, aplamai Lietuvoje galim pasidžiaugti tuom. Kokių sporto šakų jiems reikėtų vengti? Nėra tokios sporto šakos, kurios jam reikėtų vengti. Nemažai irgi tikrai teko ir tyrimų skaityti, kur tarsi vieni bando sakyti, jam galbūt geriau individualios sporto šakos, nes ten jisai pats su savim, su treneriu, daugiau individualios veiklos. Tačiau lygiai taip pat jie gali dalyvauti ir komandinėse sporto šakose, tokiose kaip krepšinis, futbolas, tinklinis, rankinis. Ypatingai teko skaityti labai įdomų tyrimą, tai ledo ritulys. Tai šalia to, kad vėlgi tai yra komandinė sporto šaka, kur yra emocijų labai daug ir panašiai, dar vienas toksai niuansas - ledas. Tai irgi, kai sako mokslininkai, šitą fenomeną reikia nagrinėti dar giliau, bet jau dabar pastebime, kad tie vaikai ant ledo, jie vėlgi ir emocijas išlaisvina, ir tuo pačiu vėlgi ir agresija mažėja, ir nerimas mažėja, ir nuotaika gerėja. Kitaip sakant, dopaminas greitai duoda tą rezultatą, išsiskiria ir jie sugeba geriau save valdyti. Šiaip geras, ledas ar ne, kažkokį tai efektą turi vaikų psichologinė, net. Taip. Čia tikrai labai įdomus faktas. Tarkim, treneris nori sukurti tam vaikui hiperaktyviam arba dėmesio sutrikimo turinčiam vaikui jaukią aplinką, bet tarkim, kad ta aplinka būtų struktūrizuota, bet ir lanksti tuo pačiu. Kaip taip tą treneris turėtų padaryti šiems vaikams?
Tai visų pirma, vėlgi aišku priklauso ten ar komandinė, ar dvikovos, ar individualios sporto šakos, bet taip, šitam treneriui tai yra jau tam tikras iššūkis, jam reikia daugiau atlikti tų namų darbų, kad jis galėtų tinkamai tom treniruotėm pasiruošti ir apgalvoti. Tai pirmiausia, vėlgi stebėti, jeigu čia yra du skirtingi dalykai, jeigu yra hiperaktyvus, kur impulsyvus vaikas, kuris sunkiai nustyksta vietoje, tai jam turi būti veiklų kaita. Pavyzdžiui, jeigu ten darom kažkokį tai pratimą, ten visi dirba, gali ilgiau dirbti, šitas vaikas sukaups ten dėmesį galbūt 5 minutėm ir jis jau bruzda, jau jisai ten eina, kalbina savo draugus, jau jisai ten kur nors, kaip mes sakom, varnas gaudo ir panašiai. Jam tą veiklą reikia keisti. O dabar tu pabandyk taip, o dabar galbūt šitą pratimą mes padarom tą kaitą. Jiems labai yra svarbu kaita, kad nebūtų nuobodulio, kad jie nenuobodžiautų. Nes, jau čia viską moku ir taip toliau. Tai čia treneris vėlgi tas akių kontaktas, dėmesys, aš tave matau, aš tave girdžiu, o dabar tavo pratimas yra toks ir toks. Juokas juokais, bet tokiem vaikam netgi labai nekartą teko irgi tyrimų skaityti, smėlio ar laikrodis labai gerai veikia, tų 5 minučių. Ir irgi su treneriu, su tuo vaiku galima susitarti, kad žiūrėk, yra smėlio laikrodis, vadinasi, tą laiką tu darai tą pratimą, tu mokaisi ten tokius technikos elementus. Taip pat jam labai svarbu, kad tai būtų kur nors užrašyta, pratimas, raktiniais žodžiais, pavaizduota, paveiksliukais ir panašiai, nes šitie vaikai turi regimąją atmintį dažniausiai, ar ne? Ir jiems tada yra labai patogu, galima sakyti, pavyzdžiui, Simai, atsimeni, mūsų 5 punktas sako tai ir tai, pameni, kas ten parašyta, arba eik perskaityti. Ir dar vienas dalykas, kartoti. Nes gali būti, kad šalia to hiperaktyvumo yra tas ir dėmesingumo sutrikimas. Ką tai reiškia? Tai yra lėta veiklos sparta. Šitiem vaikam reikia daugiau laiko, kol jie supranta konkrečiai užduotį, ko jų yra prašoma. Galim teikti, kad jiems labai svarbu tas finalinis, aplamai tas pasiektas tikslas. Nesakykime, kaip sakėt, laikrodis, tai 5 minutės, tai 5 minutės yra tikslas. Taip. Ar ne? Mes galim teikti, ar ne, ir va tokius metodus taikyti, tarkim, nebūtinai gal su smėlio ten laikrodžio, bet aplamai, kad tai būtų kažkoks pasiekiamas dalykas, ar ne, kad jam yra tikslas ir jisai turi atlikti, ar ne, mes galime tokį dalyką taikyti. Taip, jūs labai teisingai pasakėt, nes čia yra dar vienas dalykas susijęs su lūkesčiais. Vaikai visada savo kelia super didelius lūkesčius, jie ten yra perfekcionistai, jie nori čia ir dabar gauti maksimalų rezultatą. Tai šitoj vietoj treneris turi labai irgi, kada kelia tuos lūkesčius, jie turi būti labai pamatuoti ir neužkelti per dideli, kad ir konkrečioj kažkurioj tai treniruotėj. Tai yra labai svarbu, kad vaikas patirtų sėkmę, nes, kaip sakiau, šitiem vaikam labai dažnai yra savivertė. Ir jeigu jisai patiria gėdos jausmą, kada, pavyzdžiui, futbolo treniruotė, visi vaikai ten labai sparčiai padaro kažkokius, tai nežinau, ten reakcijos, koordinacijos pratimus, šitam vaikui tai ilgiau užtrunka. Jisai ten kol sureaguoja, kol jis padarys ir viską. Kiti vaikai gali pradėti šaipytis, ar ne, ir treneris ten gali sakyti, greičiau, kiekgi tu ten to laiko dar atliks ir viskas. Jisai užsiblokuoja viduje, jisai daugiau nedarys, jam kyla pyktis, jisai ateis ir jis gali net ir tėveliam pasakyti, nenoriu aš tenai daugiau važiuoti, nenoriu aš daugiau to sporto užsimti šitą veiklą. Tai čia vėlgi labai svarbu, kad jam tinkamai išaiškinti, pakartoti, labai tinkamas ir draugo pavyzdys, nes kiek pastebėjau ir patikai ir mokykloje teko dirbti, tai kartais tas suaugęs aiškina ir niekaip. Ateina vaikas, vienas kitam jie paaiškina ir viskas vyksta kuo puikiausiai. Tai jie tą kontaktą matyti kartais tikrai geriau. Tai treneris gali pasitelkti ir kitą vaiką, komandos narį, kuris gali tikrai ir tam draugui paaiškinti. Na, aš kiek bent jau pats pastebėjau per savo darbo patirtį, turiu keletą vaikų tokių, tai tas sėkmės faktorius jiems yra beproto svarbus, nes treneri man nepavyksta, bet kada man pavyksta, treneri man pavyko. Tai vat šitie faktoriai bent jau man atrodo, kad jiems yra labai svarbus. Tikrai. Kaip pavyzdžiui sporto veiklose, mes turim komandinę sporto šaką. Taip. Kaip tuos vaikus įtraukti? Nes mes vėlgi, treneris, gerai, jeigu yra 2-3 treneriai treniruotėje, bet jeigu treneris yra vienas ir tarkim tam vaikui negali tiek suteikti dėmesio, kaip turėtų vykti visas procesas?
aplamai, kaip tą vaiką integruoti į komandą, nes jisai visą laiką nori vis skirtingų dalykų, kas 5 minutės keisti pratimą ir taip toliau, kartais netgi fiziškai neįmanoma. Kaip jūs integruotumėte aplamai, kaip dirbti treneriams patarimas? Pirmasis tai tikriausiai būtų tas, kad prieš kiekvieną treniruotę treneris ateina ir paaiškina šios treniruotės tikslus, ko mes sieksime, ką mes darysime, aiški seka, kas po ko vyks ir panašiai. Ir ten galiausiai tas vaikam bonusas, ar ne, kad pabaigoje treniruotės bus ten kažkokios tai smagios veiklos, jums visiems ten priimtinos ir taip toliau. Tai pirmas dalykas. Toliau vėlgi, kada mes turim tą jau treniruotę bendrą, tai faktas, kad tai didžiajai daugumai, kurie susitvarko su užduotimis, kurie geba kontroliuoti savo dėmesį ir panašiai, tai taip jiem ir duodam pradžioj visiems kartu tas veiklas. Toliau tą vaiką, jeigu matom, kad jisai stringa ir jis jau pradeda blaškytis, mes vis tik turėtumėm jį išsitraukti, jam dar kartą paaiškinti ir panašiai. Vėlgi būtinai pastebėti pozityvą, ką jisai gali, ką jisai sugeba, kur jam pasisekė ir tada vėl įdėti. O gali būti ir tokių dienų ir dėl to visiškai nereikėtų pergyventi, kada mes matom, kad šiandieną jisai yra visiškai nevaldo savęs ir dar visą grupę dezorganizuoja. Tai tokiu būdu nieko tokio ten ir neatsitiks tą vieną dieną. Padaryti šiandieną savo asistento, padėti kamuolius išdalinti, padėti paruošti ten, treniruotės vietą, ten stovelius išdėlioti ar dar kažką, duoti jam veiklos ir jo nebausti už tai. Nes dar vienas dalykas, kas yra, jeigu kalbam apie šitos vaikus, yra sakoma, jie labai daug patiria bausmių. Ne fizinių, bet tiesiog, kaip lakau, eliminuojamas, nustumiamas, tu turi pabūti ramiai ir panašiai, ką reiškia ramiai, kada yra hiperaktyvumas. Aš ten ant tos kėdės minutę galiu išsėdėti, o toliau jau viskas, nebegaliu savęs valdyti. Tai yra visiškai netinkamas dalykas. Ir tada jie stengiasi, jie nori ir tada dar labiau jam nepavyksta ir mes tiesiog tokį bloką jam uždeda, nes bausmės prie gero jiems nepriveda, nes jie negali priežasties pasiekmės suvokti. Ir kai aš sakau, su viena ranka jie ten trinasi, kad jiem tenai kažkas nepavyko, su kita ranka jau kažką tuo pačiu momentu siekia. O tarkim, kalbant, negalim sakyti, gal ta bausmė ar ne kažkaip, bet sakykim, jeigu tai yra aktyvi nuobauda, sakykim taip, ji gali būti taikoma? Taip, gali būti ir tas pats ramybės, kaip aš ir sakau, kiekvienas treneris savo treniruotėj, nesvarbu, ar mes laukia tą treniruotę turim ar ką, turim turėti tą ramybę suolelį. Tai ne tik tai ten iš tiem vaikam, kurie turi aktyvumo ir dėmesio sutrikimą, bet ir apskritai, visiems visokių tų blogų dienų būna. Tai kartais ir galima sustart 2 minutės tau per traukėlę. Nurimsi, ateisim, pakalbėsim, kas atsitiko. Tik čia yra kitas dalykas. Vaikas tai labai gerai tą laiką seka, o treneris kartais tam laikė užsimiršta. Ir jeigu mes ateinam po 3 minučių, ne po 2, tai vaikui jau irgi ištransliuojam tam tikrą žinutę, kad aš nesilaikau savo pasakymo. Tai čia visų pirma, treneriui reikia ir su savimi labai daug dirbti, kad jis turi būti labai aiškus, nuspėjamas, žinoma, lankstus ir jau tolerancijos ribos, tai jos tikrai turi būti labai didelės. Žodžiu, ryšys turi būti stiprus aplamai. Taip. Vaikas turi pasitikėti treneriu. Treneris turi būti draugas, ar ne? Turėtų būti tas. Tai... Bet tas draugas, jis turi būti, kaip aš sakau, vyresnis draugas, ar ne? Tai nereiškia mes tas taip horizontalus, kaip sako, mes visi sėdim ant vieno suoliuko, bet vis tiek autoritetas turi būti. Ir dar kur pastiprinti treneris labai norėtųsi. Šitie vaikai turi labai daug pozityvių savybių, jie turi hiperfokusą, jie gali turėti, jeigu jiem ta sporto šaka patinka, tai ta treneris kitą bėdą turi, kaip jį išgrūsti iš tos treniruotės lauk, nes jisai norės ir po treniruotės likti ir jisai 24/7 toj treniruotėje gali būti, tada kita problema, jisai tiesiog stipriai pervargt gali. Toliau jisai yra tas žmogus, kurie masto, kaip sakoma, už ribų, kas treneriam irgi labai gerai, tai nėra sportininkas kareivėlis, tai yra sportininkas, kuris labai greitai gaudosi situacijoje, kuris gali priimti visiškai netradicinį sprendimą, kuris tiesiog užuodžia, kaip toj situacijoje geriausia pasielgti, kad nueiti į tą rezultatą.
Ir kaip žinia, pasaulyje mes turime tikrai ne vieną labai žymų sportininką, kuri yra ir ta pati Simone Biles, mes visi žinom šitą gimnastę, kuri daugkartinė olimpinė čempionė turi šitą sutrikimą. Taip pat mes visi žinom Michaelą Phelpsą, patį žymiausią plaukiką pasaulyje, daugkartinį olimpinį čempioną, kuris taip pat turi šitą sutrikimą, Garetas krepšininkas, Lailas, bėgikas, sprinteris, jie visi yra su hiperaktyvumo sutrikimu, su diagnoze. Bet tai nereiškia, kad jie negali būti elito sportininkas ir pasiekti pačių geriausių rezultatų. Ir kas įdomu, kad visi tiek individualių, tiek komandinių sporto šakų. Nėra, kad vien individualios sporto šakos. Tikrai taip. Tada vėlgi, turim trenerį, bet turim ir tėvus, ar ne? Mes galim teikti, kad fizinė veikla yra labai veiksminga, ar ne, tiem hiperaktyviem arba ADHD sutrikimą turintiems vaikams. Kaip tėvai turėtų namie dar pagilinti tą fizinę veiklą? Ką jie galėtų duoti? Tarkim, pratimus kažkokius arba tiesiog galbūt išeiti lauką? Kokie būtų patarimai? Jūs labai teisingai ir sakot, kas pats svarbiausias dalykas tai veikti kartu su vaiku. Ne kad vaikui duoti kažkokias užduotis, bet vaikui labai reikia to ryšio, to bendravimo. Tai gali būti tėčio, dukros, sūnaus laikas aktyvus, tai gali būti mamos, dukros, sūnaus laikas kartu, kada jie kartu leidžia jį fiziškai aktyviai. Tai gali būti ir visiškai nestruktūruota veikla, kad neturėjo iškaus ten kažkokio, tai galbūt labai tikslo, kad ten kiek laiko dirbsim, ką darysim, bet tiesiog, kai laukia paspardyti kamuolį, pamėtyti į krepšį, nežinau, palakstyti ant gaudynių, pažaisti ir panašiai, bet yra pats svarbiausias dalykas kartu su vaiku tą daryti. Tuose pačiuose namuose, išsitieskim virvėje ir pereikim per ją, pradžioje atsimerkus, vėliau užsimerkus, atbuilom, tai tų veiklų galima labai daug, bet čia yra pats svarbiausias dalykas, kad tėvai ir vaikai kartu būtų. Tiesiog užsiėmimai kartu. Taip. Kad, tarkim, užsaugę daro kažkokią veiklą ir kad, pavyzdžiui, vaikus įtraukti, ar ne? Taip. Tai kad bendra veikla vyktų. Tikrai taip. O dabar kokios būtų rekomendacijos fizinio aktyvumo? Tarkim, per savaitę, sakykime, jeigu tiksliau, vaikui. Ne mažiau 1 valandos per dieną. Ne mažiau. Ir čia jau privaloma. Ir šeštadienis, sekmadienis neišimtis, ilgiau pamiegam, bet vis tiek turim fiziškai aktyvų laisvalaikį, ką nors veikiam kartu ir panašiai, bet tos iškrovos turi būti. Bet tas fizinis aktyvumas tai gali būti pasivaikščiojimas, ar ne? Gali būti ir pasivaikščiojimas, bet kas yra dar svarbu, su vaiku susitarti. Nes mes puikiai žinom, kad mūsų organizmas žmogaus yra tiesiog tobulai sukurtas. Ir nors mes visi labai daug dabar kalbam apie tą neuronešiklį dopaminą, ar ne, kad jis ten skiriasi ir į kairę, į dešinę. Tikrai taip nėra. Organizmas, kaip sakau, gudrus ir norint, kad įsiskirtų tas dopaminas ir mes iš tikrųjų patirtumėm tą satisfakciją tokį, padariau, nuveikiau. Mes turim būti vėlgi su tikslu. Tai jeigu su vaiku išeinam pasivaikščiot, susitarėm, turim ten išmaniuosius ar laikrodukus ar ką, keliaujam ten, nežinau, einam 5 kilometrus arba vaikštom pusę valandos, ar ne, ir vaikštom taip, kad ten ar širdutės plakimas būtų ar ką, vėlgi su tam tikru tikslu. Ir vaikui tada smagu, ir tėvam, ir sakykime, ir pokalbiai tada įvairiom tom temom gali vykti ir taip toliau. Arba ir sakau, ir kita veikla, bet jinai jau tada turėtų būti arba laiko prasme, arba ten įveiktų kilometrų ar kažko tai prasme, jinai turi būti su tikslu. Pasiekiamų, žinoma, kad tu patirtum sėkmę. O tarkim suaugusiam? Nes lygiai tas pats galioja. Fizinis aktyvumas dabar labai didelė tema, aplamai, labai ūmi tema. Taip. Tai, sakykime, kokie yra aplamai skaičiai apie fizinį aktyvumą, kalbant aplamai tiek vaikus, tiek suaugusius? Lygiai taip pat, kada mes dirbam labai daug to sėdimo darbo, didžioji vis tik tai dalis žmonių. Ir po to vėlgi važiuojam su automobiliu į darbą, važiuojam namo iš darbo, ar ne, paskiau gerai parduotuvės ten ir visa kita. Ir gaunasi tas grįžus namo, toliau jau tu pavargęs, jau sakom, tau nieko nesinori, ar ne? Ir tada vėlgi tas toksai sėslus gyvenimo būdas. Lygiai ta pati nuostata galioja, ne mažiau valandos. Jeigu tai neišeina, nors pusvalandį ir tai jau yra gerai,
Ir ne, bet tas fizinis aktyvumas neturėtų būti toksai, na, šiaip išėjau pasivaikščioti. Tai jeigu išeinam pasivaikščioti, tai truputėlį tokio tempo duokim, kad jau, na, taip jau... Kad širdelė šiek tiek. Kad jau širdelė jaustumėm, kad širdis mūsų jau dirba, ar ne, ir kad jinai stipriau tuksi, ar ne, kad jau mūsų tas pulsas užkilęs. Tai reikalinga, nes moksliškai yra rodyta 20 minučių fizinio aktyvumo, jau visi ten iki skausmo pažįstam tą paveikslėlį, jau mūsų neuronų jungtis žymiai ten tie žemėlapiai stipriau susijungia, jau mums padeda ir tai pačiai atminčiai, ir koncentracijai, ir visim kitiem dalykam. Tai va, o šitiem vaikam tai dar kartelį norisi užakcentuoti, fizinis aktyvumas yra būtinas kaip oras, nes padeda sukaupti dėmesį, padeda išlaikyti dėmesingumą. Aš sakau, šita tema, aš nežinau, gvildenomės, ją lukštenom jau keli metai, nes prasidėjo tyrimai, prasidėjo skaičiai ir tie skaičiai nedžiugina. Tai ta prasme, aš kiek mačiau, nežinau, čia buvo tyrimas, kad ir 60% aplamai žmonės čia Lietuvoje neturi fizinio aktyvumo, nes kalbama tai tik tais, kaip sakėt, nuo darbo iki namų, nuo namų iki darbo ir daugiau fizinio aktyvumo neturi. Tai palinkėkim visiems to fizinio aktyvumo. Tikrai, ir užakcentuokim, kad tai yra labai svarbu. Dabar pereikim prie išmaniųjų technologijų. Fizinis aktyvumas labai svarbus, kaip sakėt, minimum valanda per dieną vaikui mažam ir šiaip vaikui. Kiek ekrano galėtų būti per dieną? Kalbant apie telefoną, televizorių, nesvarbu. Na, mokslininkai šiuo klausimu yra labai griežti. Mažiem vaikam 2-3 metų tos išmaniosios technologijos ten ar kokioj planšetėje filmukų žiūrėjimas arba ten po tą patį telefoną naršymas į savaitę porą, trejetą kartų maksimum, nedaugiau kaip 30 minučių. Nedaugiau. Jau vyresniem vaikam nuo 6 iki 10 metų galima kaip ir truputėlį tą laiką pailginti, bet irgi keletą kartų savaitėje. Na ir jau mokyklinio amžiaus vaikam, pradedant nuo pirmokų, nuo 6-7 metų, galima ir kiekvieną dieną, bet iki valandos laiko, nedaugiau. Ir vėlgi tai turi būti labai aiškiai derinamas tuo fiziniu aktyvumu. Ir vėlgi ta veikla, kurie tenai ne šiaip savo, kad kažką veikti, bet čia vėlgi užduotis tėvam tada galbūt kažkokį tai konkretų, nežinau, galbūt kažkokį tai straipsnį, arba ten tą pačią, ten kažkokią tai jeigu ir ten tos pačius žaidimus veikia, žaidžia, kad, na, tada užklausti, tai ar kažkokį ten lygį pasiekė, ar kažką, tai kad tai nebūtų šiaip savo, kad daviau telefoną, nes labai dažnas atvejis vis tik yra tas, kad duodam vaikui telefoną, nes patys tuo metu, ramiai galim pabūti, ar ne? Čia, kaip ir sako, yra toks juokas su čiupa-čiup, su tuo saldainiuku, ar ne? Tai sakom, dėl ko jo sukūrė, taip sukūrė tėveliams, kad davėjai vaikui tą saldainį ir jis ilgam tylus. Kol jį ten, žinot, sutriauškina ir kol jį tenai suskanauja viską, tai vaikas, ta burnytė pilna negali klausti nieko. Tai... Bet dabar viskas persikelia į tą virtualią erdvę ir man vienas tėvas sako, aš negaliu pykti ant vaiko, jisai uždirba man pinigus. Ne man, bet, ta prasme, aplamai. Ir sako, aš matau, kad jisai gabus tame reikale, mes, sakykime, bet ten vyresnė vaikiau. Ir sako, jisai uždirba pinigus, aš jam nieko, sako, negaliu jau ir pasakyti. Aišku, sako, fizinis aktyvumas, mes vedam į ten dziudo, į futbolą, į ten dar kitas sporto šakas, kad tas vaikas turėtų fizinį aktyvumą. Nes, sako, aš per savaitę gan nedaug galiu prisidėti, tai bent jau treniruotėse, kad būtų tas vaikas. Bet sako, kad jisai treniruojasi tenais prie to kompiuterio ir jisai dalyvauja turnyruose ir uždirba pinigus. Tai vėlgi tas gaunasi, kad vaikai užsimotyvuoja kitais dalykais ir jie labai sunku juos po to atitraukti nuo to dalyko. Taip, tas yra tiesa ir tikrai norėčiau rekomenduoti visiems tėveliam paskaityti tą knygą Nerimo karta. Tai čia vėlgi būtent tai ir kalbama apie tas visas išmaniasias technologijas ir čia ne šiaip savo žinot, kad grožinė literatūra, bet čia socialinės psichologijos profesorius, tai tiesiog tyrimais, ilgalaikiais, longitudiniais tyrimais jau yra tyrimai, kad nuo 2010 metų įvyko labai stiprus lūžis.
Ir ypatingai tai paveikė į vaikų nerimo sutrikimą, kada atsirado telefonai su šitom kamerom, tos kameros, kurios yra labai pajėgios, kur ten gali daug ir ten paskiau ir photoshopus ir visokius kitokius dalykus daryti. Tai kas dar įdomu, tai ypatingai tai suveikia mergaičių, paveikė mergaitės, tai vėlgi jų nerimo sutrikimas ženkliai daugiau paaugo, diagnozuojamas ir depresijos atvejai ir visi kiti su tuo susiję dalykai. Ir ne už tai, kad vaikai tose socialiniuose tinkluose, jie paskiau tiesiog jie nebegali atsitraukti ir tai yra jau priklausomybė patampa. Jūsų, grįžtant prie jūsų atvejo, na, tebūnie, taip, uždirba ten pinigus, yra ten labai aiškus, aiškus rezultatai ir panašiai. Bet taip, kaip ir jūs sako, turi būti labai aiškiai atsvara, tai yra fizinis aktyvumas ir turi būti ir ta kita veikla, nes pasaulis yra žymiai plačiau ir mes kiek norim, taip, tos išmaniosios technologijos, mes jau nebegyvensim kitaip, viskas. Tiesiog tai yra taškas. Bet šalia to tu turi vis tiek gyventi ir tą gyvenimą, turėti laiką ir be tų technologijų, nes vis tik mes esam gamtos žmonės, gamtos sukurti ir atėję ir mūsų tikslas yra kitas ir saulę tekančią pamatyti ir jūros kvapą užuosti ir visa kita. Tai tiesiog tą laviruoti būtina. Nes dar įdomus faktorius, aplamai profesionalai e-sporto žaidėjai, kurie, na, tarkim, profesionaliai dalyvauja ten turnyruose, turim ir lietuvių vieną garsų, jie aiškina, kad mes daug treniruojamės fiziškai. Taip. Kadangi viskas veikia ir galvyti, reakcija, ten tarkim kažkur pataikyti greičiau reikia ir taip toliau, tai begalė daug fizinio aktyvumo, aplamai fizinės treniruotės, pasiruošimai vyksta ne tik prie kompiuterio, aišku, daug laiko praleidžia ten, nes taip. Technika ir taip toliau, bet fizinis aktyvumas, maistas, sakė, buvo vienas iš didžiausių rodiklių ir buvo matomi rezultatai aplamai. Taip, teko irgi skaityti, tai irgi viena ten tokia kaip ir interviu, tai taip sakė ir kineziterapeuto paslaugos, jiems ten yra labai aktualios ir taip toliau, nes ten vis tiek su pelytė, ten su daug kur dirbi ir ne su klaviatūra, ten visi šitie dalykai. Taip, jiems fizinis aktyvumas irgi tiesiog yra privalomas, nes tu nebetlaikysi kitaip to krūvio. Bet vis tiek lenkiu prie to, kad turi būti labai aiškus režimas ir miego, ir to poilsio. Ir galų gale, na, taip, tu uždirbi pinigus, bet... Tu visur uždirbi pinigus, bet turi būti balansas. Balansas būtinas. Apie ekranus, ar ne, jeigu toliau tęsiant išmaniųjų technologijų temą, ar yra aplamai sąsajų su išmaniųjų technologijų, tarkim, laiku prie ekranų ir fizinio aktyvumo sumažėjimu ir, tarkim, ADHD, kuriems vaikams, tarkim, jisai atsiranda, ar jisai, sakykim, jau iš seniau būna aplamai, jau kai tu gimsti? Tai kaip ir sakiau, aktyvumo ir dėmesio sutrikimas tai yra neurologinis sutrikimas. Mokslas sako, kad vis tik tai didžiąją dalimi mes tai atsinešam, nes buvo ir ten ir dvynių tyrimai daryti ir panašiai, tai nėra, kad mes tą aktyvumo ir dėmesio sutrikimą gaunam iš aplinkos, kaip yra sakoma, na, jeigu ten maisto ten vienokio ir kitokio, ten kolos daug gersi, tai va susirgsi. Ten ir panašiai. Tai nėra liga, tai yra sutrikimas. Mes su juo gimstam ir gyvenam visą savo likusį laiką. Jeigu dabar kalbėti apie ryšį tarp išmaniųjų technologijų ir aktyvumo ir dėmesio sutrikimo, tai teko skaityti ne vieną straipsnį, kur sakoma, kad žmonės, kurie turi aktyvumo ir dėmesio sutrikimą, daugiau kaip 9 kartus dažniau gali patirti tą priklausomybę nuo interneto. Jie yra imlesni negu tie neurotipiški vadinami asmenys, žmonės neturinti šito sutrikimo. Tai va čia irgi žinutė tėvam ir mums visiems, kad dėl ko šitiem vaikam ypatingai reikia griežtai dozuoti išmaniąsias technologijas, ten laiką prie kompiuterio, prie telefono ir panašiai. O tarkim prieš miegą, mes norim kokybiškai miegoti ar ne ir norim, kad vaikai išsimiegotų, norim patys išsimiegotų. Kokios yra aplamai galbūt rekomendacijos, gal žinot,
kiek nereikėtų aplamai prieš miegą tų ekranų naudoti. Nes vėlgi, hiperaktyviems vaikams, aš manau, irgi tai yra labai įtaka, nes vaikai turi pailsėti ir ruoštis kitai dienai. Taip, taip. Tai čia tiek suaugusiems, tiek vaikams žinutė ta pati, 1 valandų iki miego mes jau turim palikti ramybėje visas šitas išmaniasias technologijas ir jau mintis savo dėliotis, kad jau einam į tą pereinam į ramybės būseną ir panašiai. Čia kaip ir su fiziniu aktyvumu. Nes mes dabar viena vertus labai džiaugiamės, kad ten į kai kuriuos sporto klubus, tai galim ir naktį nueiti ir sportuoti ir panašiai. Viskas tvarkoja, bet tai kada tam organizmui ilsėtis, ar ne? Ir jisai sako, šeimininkė, klausyk, gana, aš jau poilsio noriu. Bet kartais mes ten tie mūsų tikslai, nežinau, ar išvaizdos, ten kiekvieną savo matyt kažkokius vis turi, dėl ko jisai ten eina, ten ir naktį. Galbūt jo taip gali būti ir darbo režimas toksai, kad jisai ten galbūt, nežinau, vėlai vakare baigia darbą, tada eina sportuoti ir tada ten miega iki pusiaudienio ir panašiai. Galbūt žmogus prie visko gali prisitaikyti, bet kitas klausimas, kokia kaina. Yra tyrimų, kurie sako, kad pastebėta, kad žmonės, kurie dirba naktinį darbą, cukriniu diabetu, jie serga dažniau. Šiaip labai įdomu, nes, sakykime, būtent tie ekranai prieš miegą arba fizinis aktyvumas, mes dažnai atsigulom ir tiesiog žiūrinėjom ten naujienas ir taip toliau ir kartais tu net pajauti, kad tai yra kaip priklausomybė, nes aš būnu įtraukiau mane ten 1/2 valandos kažkokius vaizdelius žiūrėti ir po to gal, ką aš čia darau ir toks prieš miegą iš vis to net nerekomenduotų daryti. Bet vėlgi, kūnas, organizmas turi struktūrą, ar ne, ir mes realiai nelabai ir galim pašokinėti prieš tai, ar ne, kad ir technologijos jos... Taip. Kaip pasakyti, greitėja, išmanė ar ne, bet vis tiek organizmas lieka jisai toks pat. Ir tarkim, ten naktį sportuoti, jeigu tu visą dieną, sakykime, dirbai ar ne, ar ten ir tu neturi kada, sakykime, pasportuoti, eini naktį pasportuoti, tai aš manau, kad vis tiek organizmas, kaip sakot, nepadėkos. Stop. Jisai bus stop arba kokią nors ligą prisišauksim, arba traumą kažkokią, tai ar ne, tai vien tam, kad nuo mūsų stabdytų, nes tiesiog, tai yra darbo poilsio režimas, ne veltui yra 8-8-8, ar ne, 3x8, 8 valandos poilsio, 8 valandos darbui, 8 valandos laisvalaikio, ar ne, va tas idealus balansas turėtų toks būti, aišku, čia bet kurio tikriausiai iš mūsų paklausus, tai sakys, kitas klausimas. O tarkim, šiaip jūsų nuomonė, jūs labiau į tą, ten kur gražus kūnas ir taip toliau, ar labiau į sveikatą? Žinoma, kad į sveikatą ir čia vienareikšmiškai, nes visa kita yra laikina, taip, tikrai niekas nesako gražu ir tas atletiškas kūnas ir panašiai, bet kokią kainą jis pasiektas ir kas iš to? Jeigu tu tik tai į savo išorę investuoji, bet mes esam, kaip aš sakiau, sukurti tobulai, mums duotas protas, mums duotas sąmoningumas. Ir ten turim labai daug stalčiukų toj savo smegeniniai, kaip aš sakau, ir reikia ją pildyti, nes gyvenimas yra vienas ir jį reikia išgyventi ir iškvėpuoti pilna burna, ne tik tai vienpusiškai kažkur tai. Bet čia mano nuomonė. O toliau kalbant apie ekranus, ką galėtumėt pasakyti tėvams, kurie turi būdą tiesiog nuraminti vaiką su, sakykime, telefonu ar planšete? Kokia būtų žinutė aplamai šiems tėvams? Pirmiausia, tai kai nurimsim savo viduje, tai pagalvoti, kokia to priežastis, kodėl aš vaikams duodu telefoną ir pasekti save, kada dažniausiai tai nutinka, ar kada mes visi vakare šeima susirenkam, ar kada man tiesiog ramybės norisi. Atsekti, kokios priežastys lemia, kad aš kaip tėtis, kaip mama taip elgiuosi. Ir kada tu tą susigaudai savy, tai galbūt tada ir lengviau tą sprendimą priimti. Ir tai tikrai telefonas, jo ir taip užtenka tų socialinių visų medijų kasdienybei mūsų. Tai šeima, jeigu mes turim vaikų ir panašiai, mes turim sąmoningai susivokti, kad tas laikas yra mūsų.
Ir labai nesinorėtų, kad ir toliau būtų taip sakoma, kad Lietuvoje tėvai su vaikais kokybiškai praleidžia tik 7 minutės per dieną. Tokia statistika. Buvo tokia statistika, ne kartą ten kelis metus, ta žinutė čia prieš kelis metus jinai buvo labai viešinama, kad tik 7 minutės praleidžiam kokybiško laiko. Tai reiškia, kažką kartu bendraujam, veikiam ir taip toliau, o toliau tas visas laikas, mes visi kartu šeimoje, kažkas kažką darom ir taip toliau, bet tai nėra laikas kartu. Ir dėl to vėlgi tokiu būdu, kada mes to laiko daugiau kokybiškai praleistumėm tiek bendraudami, tiesiog mes daugiau ir savo vaikų pulsą jaustumėm, kom jie kvėpuoja, kas jiem pačiam toj mokykloje negerai, kas su santykiais galbūt kažkas tai ar ne. Vienas dalykas yra tikrai nemažai tų įvairių programėlių, kur ten ir žingsniukus skaičiuoja, ir pulsą skaičiuoja, ir ten gali ir stebėti, kur tu ten nukeliavai, ir ką tu nuveikai ir taip toliau. Tai pirmyn, ar ne, su tokiais dalykais vėlgi galima su vaikais labai aiškius ten užsibriežti tikslus, ar su dviračiais važiuojam, ar ten pieščiom po kokį mišką, tai tu ten ir orientacinį gali. Čia vėlgi tėvam truputėlį padaryti namų darbų, pagalvoti, kaip tu gali kažką tai nuveikti, telefono vėlgi tų išmaniųjų technologijų pagalba ir jas labai sėkmingai pajungti, ar ne. Nors aš esu mokykloje, kada dirbus, tai irgi vaikam ten tokį to aktyvumo iššūkį pasidarėm ir, tai dabar man tiesiog parodykit, tai kaip jūsų ten visų, kaip ten jūs, kur jūs ten išbėgiojat, išbraižėt. Ir vienas taip pat nešė ten tą savo jau išmanų įrenginį, jau ten viskas perkelta, tos tokios trajektorijos labai keistos. Klausyk, sakau, čia tu taip subėgiojai? Jo, ar tikrai? Pauzė. Ir tada žiūri, mane šypsosi, bet nieko nebus, jeigu, sakau, sakyk teisybę, sakau, tiesiog smalsu. Aš pabandžiau šunį uždėti, sako. Tai labai daug juokėmės, nes tos trajektorijos ten, kiekvienos, buvo labai tokios. Nuo medžio iki medžio. Ten ir nuo medžio iki medžio ir apskritai tenai, tokios labai keistai subraižytos, tai tokie zigzagai, galvoju, viešpatie, kaip čia tas vaikas taip lakstė. Tai pasirodo, bet, sakau, šaunuoliai už kūrybiškumą, sakau, tau 10, bet sakau, juokavom, ten tikrai ne dėl balų mes ten tada tą veiklą darėm, bet, tiesiog, tu, irgi vienas iš būdų, kada vėlgi kaip tu su vaiku tą ryšį užmegsi, ar ne, ir jeigu tu vėlgi ryšys geras, tai tu tiesiog tos technologijos gali labai tau tame pasitarnauti, tu gali ne tik, kad ten mokykloje, kada fizinis pajėgumas, tie testavimai yra, bet tu ten su tėveliais galima susitarti tarpusavį ten, ar ne, šeimoje, su giminė visą pajungti galų gale, ar ne, dar vienas ryšys, koks žmogus atsiranda ir galim ten, nežinau, mėnesio, savaitės kažkokius savo iššūkius pasidaryti, ar ne, kuri ten šeima, kuri ten daugiau tų žingsniukų suvaikšto, ar ten dar kažko, tai vieni pas kitus į svečius, super, galima labai daug gerų dalykų nuveikti, tik tai truputėlį pagalvoti, kaip. Šiaip šie dalykai vyksta, nes krikšto mama pasakoja, tarp kitko, dirba ten vienoje įmonėje ir kelios įmonės, sakykime, pasidarė ten tokį kaip konkursą. Ir kiekvienas ten darbuotojas eina, sakykime, renka savo žingsnius. Ir ten daugiausiai surinkęs žingsnių darbuotojas ten bus apdovanotas ten tam tikrų, nežinau, ar darbuotojas, ar pati įmonė bus apdovanota, bet vėlgi išnaudoja šitos reikalus ir buvom išvažiavę šiek tiek atostogų, tai krikšto mama sako, turiu eiti, einam vaikščiot, turim rinkti būtent tuos žingsnius. Tai galim įžvelgti ir naudos šitam dalykui. Tikrai taip, ir tai yra tik į gerą, bet tik tai, ir tuo labiau tai yra vėlgi, tai yra laikas kartu tėvų ir vaikų, kas gali būti geriau. Super. Tada, tarkim, toks dar klausimas būtų, ar išmanieji įrenginiai tapo patogiu auklėjimo įrankiu tėvams? Galim taip teikti? Iš tėvų pusės galbūt. Jeigu vaikų paklaustumėm, tai jie tenai, aišku, jie irgi yra gudrus ir jie ten susimedžioja tas sekimo programėlės ir jie jas ten sugeba sėkmingai ten paskiau nuraminti, kad ten nebūtų visų šitų dalykų.
Tai jeigu iš to kalbam per juoko tą prizmę, iš kitos pusės, taip, tai gali tikrai prisidėti prie to paties saugumo ir panašiai, bet čia ypatingai, kas svarbu, tai paauglystėj, kada mes artėjom link paauglystės, vaikai yra labai jautrus, jiem labai norisi turėti tą savo tokią autonomiją. Ir niekam iš mūsų nepatiktų, kad mes būtumėm sekami ir ten paskiau ar nekontroliuojami. Tai kur tu esi, aš matau, kad tu ten ir ten ar ne, tai mes tikrai sėkmingai, ne tik ten šuniui, bet ir dar kažkur tą savo telefoną padėsim, ar ne, kad turėtumėm tą ramų laiką. Tai vadinasi, su vaikais reikia labai aiškiai susitarti, mes kokie yra mūsų susitarimai. Kad jeigu mes sutarėm, kad tu ten ar 10 valandą ar kažkada tai grįžti namo, jeigu ne, aš jau tavim tenai rūpinuosi, aš tau ten skambinsiu, aš tavai tai galbūt tenai ir parašysiu žinutę ir taip toliau, atsakyk. Ne, bet reikia iškomunikuoti ir jokių būdų nepaslapčia tą daryti, nes kada tu pradedi paslapčia tą daryti, tai vėlgi tada nepasitikėjimas, ar ne, mes esam labai jautrų, tai irgi vėlgi parodo apie tą santykį šeimoje. Bent jau, kai aš augau, tai būdavo taip, kad kas 2-3 valandas tu turi pasirodyti tėvams. Ir būdavo, kad ten kažkuris vienas iš draugų turi kažkokį, tai, nežinau, telefoną ar ten laikrodį. Tai tu pamatai, kad tau jau laikas, tu turi pasirodyti. Pasirodai, viskas gerai, gyvas, sveikas, vėl eini tenais tarp tų daugiabučių kiemų žaisti su tais visais vaikais. Tai nebuvo gal tokio tų sekimo, to gudručių, tų laikrodžių ir taip toliau, būdavo šiek tiek paprasčiau, bet gal ir būdavo tas pasitikėjimas labiau, ta prasme, gal tas ryšys kitoks būdavo su tėvais. Tiesiog čia negali sakyti, ten buvo geriau, dabar yra blogiau, tiesiog yra laikmečiai skirtingi. Buvo daugiau tos laisvės, mažiau buvo, kadangi tie socialiniai veiklai, kelčiau prielaidą, nebuvo taip intensyviai mus visus užgožę, ar ne, mes tiesiog daugiau to tokio nestruktūruoto laiko turėjom, to tokio, kur tave vėjas nunešti, ant tu tą ir paveiksi. O grįžtant prie jūsų tos temos, tai dabar irgi taip juokingai galvoju, kad, taip, nebuvo išmaniųjų technologijų, bet mes turėjom kitus sekimo būdus, ar ne, sesė brolis jaunesnis, kurie labai gerai šitą funkciją atlikdavo ir tenai toj pat grįždavo ir tėveliam pasakydavo, kągi ten tas vyresnėlis ir kur ten ką veikia. Aišku, jam tikriausiai maža nepasirodydavo po to, bet vėlgi tas laikas, bet jeigu grįžtant surimtėjant, tai tikrai apie tai reikia vėlgi kalbėtis ir šitos technologijos jos gali tikrai prisidėti prie to paties vaiko saugumo, kur tu esi, kaip tu esi, ar tau reikalinga, ar ten galbūt ar tave parvežti, ar dar kažką, tai ir ne. Bet čia ištransliuoti reikia, tas ypatingai yra svarbu, paauglystėj. Ir iš viso yra sakoma, jeigu mes norim gerų santykių, tai labai dažnai tėvai atsibunda paauglystėj, kad jau dabar su vaiku kažką veiksim čia ir taip toliau, nes jau paauglys, nes labai baisu, kad ten paskiau kažkur tai, kad nenukeliautų, kur nereikia. Mokslininkai, psichologai sako, per vėlu. tą ryšį reikia susikurti iki 11 metų. Nes jau 11 metų, kada jau prasideda kitiem, jau būna prasidėjusi ta paauglystė, to labiau, kada dar ta socialinė dabar visa aplinka mus labai įveiklina daug ką veikti, tai ir smalsus labai vaikai, tai tas ryšys turi būti sukurtas gerokai anksčiau, tas pasitikėjimas ir kad nėra baimė savo tėvam pasisakyti, kaip kas ir panašiai, ar ne? Gyvenimo tempas tikrai greitėja. Taip. Viskas kinta ir Taip. begalė daug informacijos aplamai mes gaunam. Sakykime, pabaigai, jeigu ši žinutė pasiektų visus vaikų tėvus, kokia jį būtų? Ryšys su vaikais yra geriausia, kas gali nutikti mūsų gyvenime, ir tas kasdieninis ryšys, ir kartais galbūt kažko nepamatyti, kažko neišgirsti, bet pajausti savo vaiką, o kaip jis yra ir kaip jam sekasi. Tai geriausia, ką mes vieni kitiem galim duoti. Tai to ir norėčiau palinkėti. Tai palinkėkim visiems tėveliams, būtent tai, ką ir dėstytoja Lietuvos sporto universiteto lektorė Aida Vengalė palinkėjo mūsų auditorijai. Tai ačiū labai, kad atvykot. Dėkui. Ačiū labai. Dėkui.